Mėlėjai, tyliausią metų naktį visi sugrįžtame į namus. Vieni mintimis, skambučiais, kiti sėdame prie bendro stalo. Uždegame žvakes. Šiandien mums labai reikia stabtelti ir pamatyti, kiek daug mes turime. Dar kartą suvokti, kas yra bendra ir kas mus jungia. Pasisemkime stiprybę žengti į priekį. Mes, lietuviai, stiprūs ir nenugalimi, kuomet iš vien. Tegul į kiekvieną miestą ir atokiausią kaimelį, į kiekvieną gatvę grįžta viltis. Tegul kiekvieną kūčių stalą apgaubė tikėjimas, taika ir meilė. Mėlėji, jaukaus ir ramaus kūčių vakaro. Stebuklingo kalėdų ryto mūsų šeimoms ir mažiesiems. Džiaugsmingų švenčių Lietuvai.